setas? Ai, ne. Žinojai, kad atsirado naujas Clash Royale update'as? O čia neseniai čia? Ne, nežinojau. Davai, susitinkam prie Akropolio, pakalbėsim ten. O, kiki. Tai nori parodysiu tą update'ą? O, tai medikų kės. No. Tai kuo čia dar? Bet tai man į tą pusę reikia. Nu tai, va ten, va aplinkui, bet... Nu, bet tai aš mėsiu kalbėtis. Aš, va ten, va, ir eik ten, kur tau reikia. Tai gal varom į kitą vietą, čia pilnas vidurinimas. Gerai, varom. Vadas ekranas toks. Matau tave, aš tave, tai tave mes teimai. Ką čia darot? Vėčiau, man nori pasakyti. Nu, matau žaidžiat Clash Royale ir žiauriai fainų žaidimas. Jungle Arena jau turiu. Ai, gal galiu prisijungti? Tai žinoma, gali. Nu, It's a friend.